Kauno Žalgirio krepšininkai šio sezono kovas Eurolygoje baigs ketvirtadienį rungtynėmis išvykoje su Viktorijos Baskonija. Patekti į kitą etapą nebegalintis kauniečiai nori sėkmingą sezoną baigti pergalę. Pirmąją tarpusavio dvikovą Kaune žalgiriečiai laimėjo 5 taškais. Treneris Šarūnas Jasikevičius įsitikinęs, kad ispanai norės pergalės. Baskonijai būsimos rungtynės bus gerokai svarbesnės, nes ispanai kovoja dėl 5-7 vietos ir sąlyginai silpnesnio varžovo ketvirtfinalyje. Žalgirio komanda prieš būsimas rungtynes akcentuoja kovą dėl kamuolių. Anot Jasikevičiaus bus labai svarbu saugotis varžovų staigių prasiveržimų. Greitai mėgstančiai žaisti Baskonijai norima neleisti įsibėgėti. Vitorijoje žalgiriečiai turi ką prarasti. Jei jie patirs pralaimėjimo, kitose rungtynėse pergalę iš kovos Barcelonos krepšininkai, ispanai išstums lietuvius iš 10 Eurolygos vietos. Paprasčiausiai užmirštam, kad vienintelis šansas mums kažką pasiekti yra dėl komandinių veiksmų, dėl gynybos, dėl didžiulio atsidavimo. Aš jau tą visus metus čia kartoju, nežinau. Išvykose tai kažkiek tai yra geriau, tikiuosi, kad ir poryt išvykoj biši geriau ginsimės, nes jeigu pradėsim su Baskonija varžytis taškais, tai 20 taškų pralošim.